Mėly festivalio dalyviai ir žiūrovai, po įtemptų praėjusių metų nekantriai laukiame ir tikėjome, kad šią gegužę jau tikrai galėsime nevaržomai susitikti ir skambiai paminėti jau 48-ąjį tarptautinį folkloro festivalį Skamba skamba kankliai. Nors ir ne visai laisvai, kiek kitokių formatų ir mažesnė apimtimi nei mums įprasta, tačiau ne mažiau džiaugsmingai šiandien skelbiame festivalio pradžią. Ši visų laukiama šventė po metų pertraukos draugėn vėl sukvietė folkloro ansamblius ir atlikėjus iš visos Lietuvos, o tradiciškai mūsų šalį atvykdavę užsienio folkloro pristatantys svečiai, šiemet su festivalio žiūrovai sveikinsis nuotoliniu būdu. Tad nuo šiandien iki pat sekmadienio kviečiame į renginius ne tik koncertų salėse ar atvirose erdvėse senamiestyje, bet ir gausiai burtis prie ekranų. Internetu galėsite stebėti tiesioginės renginių transliacijas ir koncertų įrašus. O minint iškilios mokslininkės Marijos Gimbutienės 100-ąsias gimimo metinės bei archyvų metus, vyks svarbus būtent šioms progoms skirti renginiai. Dabar kaip niekad suprantame, kaip išsilgome vieni kitų, koks svarbus yra tarpusavio bendravimas ir galimybė susiburti. Todėl dalykime šio džiaugsmu festivalyje, branginkime ir vertinkime savo kultūrą, didžiuokimės jos savitumu, puoselėkime ir skleiskime tradiciją. Tegul skamba kankliai. Linkime visiems gražių akimirkų festivalyje.